Labas diena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai D. Dėkoju ponė D už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipėtės. Ir šiandien žiūrėsime jūsų situaciją dėl santykių, dėl vieno nurodyto vyruko ir dėl antro nurodyto vyruko. Jūs domitės, ar įmanoma šeima, ateitis kartu būtų ir panašus visi tokie jūsų klausimai apie ateities kūrimą kartu. Taip pat pažiūrėsime dėl jūsų darbo keitimo užsiminėte. Taigi, pradžioje dėl suderinamumo. Jūs tiek su vienu, tiek su kitu vyriškiu pagal stichijas esate neutralaus suderinamumo. Su antruoju vyruku vidutinio daugiau suderinamumo, su pirmoju absoliučiai neutralus. Galėtumėt sutarti su tuo, su kuriuo ilgiau esate pažįstami, jeigu iš vis nevaržytumėte vienas kito laisvės ir erdvės. O su antruoju vidutinis suderinamumas labiau krypsta į vidutinį, per viduriuką. Taigi, žiūrime dabar dėl pirmojo vyruko, kokia yra situacija, ar galima laiminga ateitis kartu. Taigi, žiūrime, ką jis masto apie jūs. Jis ne apie jūs masto, jis gal net daugiau apie save masto, nes iš karto jisai ir iškrito, jisai yra ugninis karalius, priklauso ugnies stichijai, lazdų karalius ir čia yra jo korta. Iš karto tik apie jį paklausėm ir jisai iššoko, ką jis galvoja. Jis kažką galvoja apie save ir kažkuo yra nepatenkintas, todėl kad jūs, na, nerodote labai didelio entuziazmo su juo kartu būti. Be to, kitos moterys, kurių jisai norėtų pasiekti, taip pat jam nerodo didelio entuziazmo. Kita vertus, jisai nerodo toms moterims dėmesio, kurios jo norėtų. Tai pas jį toks paradoksas truputėlį gaunasi. Jo jausmai kokie. Oi, pas jį yra aistros. Ir jūs truputėlį, mielą D, klystate, kad jisai labai nori rimtų santykių. Jisai nori susitikinėjimų, nori intimių santykių, nori su jumis leisti laiką. Tiesiog seksualinių santykių. Kol kas nesimato rimtos ateities kartu ir tokio planavimo. Nežinau, iš kodėl jūs nusprendėte, kad jisai to nori. Gal todėl, kad jis pasiūlė pirkti, kad pirks namą ir kad kartu išeit gyventi. Ką jis turėjo omeny tai siūlydamas. Jis neturėjo omeny santokos arba sužadėtuvių, jisai turėjo omeny laiko, na, leidimą kartu, kad moteris būtų šalia, kad intimus gyvenimas pas jį būtų nenutrūkstamai. Tai ir tiek, kol kas jisai nemasto nei apie šeimos kūrimą, nei apie vaikų gimimą, bent jau su jumis šiuo metu tokių minčių nėra. Tai kodėl jisai norėtų su jumis gyventi, kažkokio šanso jis tikisi iš jūsų, romantinio šanso, romantika. Na ir planai, kurie atidedami vis tolyn, tolyn ir tolyn. Ir toliau eina gudravimas. Na, žodžiu, kai žmogus nori labai rimtų santykių, jis santykius kurti pradeda ne nuo to, juolab, kad jūs sakėte, kad jisai vaikų nenori. Norintis rimtų santykių ir norintis šeimą kurti žmogus nori vaikų.
Ir nori pasipiršti, ir nori vestuvių, ir nori vaikų, ir nori tikros rimtos šeimos. Šiuo atveju netrodo, kad jisai tokius jums pasiūlymus ruoštųsi duoti. Jo planai dėl jūsų. Nu, vėl labai seksuali korta, tikisi iš jūsų gauti intimumą. Kas čia pas jį nesiderina? Dvietukas, laviravimas. Nu, kažkas nesiderina. Jisai, žinot, turi kažkokią tai nuojautą. Nuojautą, kad jūs kažkaip nelabai prie jo linkstate. Ir vien tai, kad jūs nelabai, neypatingai prie jo linkstate, dar labiau jį prie jūsų traukia. Dabar pažiūrėsim jūsų pusę. Ką jūs mąstote apie jį? Jūs labiau apie save, na, irgi mąstote. Ir rodo kortos, kad jūs nelinkusi su juo susitikti, nelaukėte su juo susitikimo. Atrodo, kad lyg norėtumėt toliau nuo jo būti. Jausmai, suprantate, kad šitas žmogus rodo jums dėmesio daugiau, negu kiti gerbėjai, kokie be būtų šiuo metu pas jūs. Tačiau vis tiek tas žmogus jums galvos skausmas. Suprantate, kad elgiasi gražiai, kad galima tos santykius išvystyti kažkiek, bet pati nelabai norite. Va čia matosi, ką jums daryti? Nu, turit, va, žiūrėti, ar jums reikia laukti, ar nereikia. Jums aiškumą pačiai reikia įnešti. Ar jūs šalia šito žmogaus vat galėtumėte būti visą laiką. 24 valandas, 7 dienas per savaitę, ten 24 valandas per parą. Ar galėtumėt nuolat su juo būti? O dabar paklauskim kortų. Ar galėtų būti jums su juo laiminga ateitis kartu? Perspektyvoje rodo manipuliacijas tam tikrą, žiūrėkime, iš kieno čia seksualumas vėl ir pakibusi situacija dėl šeimos. Vat dėl šeimininių santykių pakibusi situacija, kaip ir pradžioj kortos rodė. Kokia priežastis, kad pakibusi? Konfliktus rodo. Įtampa ir konfliktus. Jeigu jūs pradėtumėte su juo ar tai kartu gyventi, ar tai, va, kaip sakiau, nuolat su juo būti, per laiką atsiranda konfliktiškos situacijos. Ir po to jūs pajausit, kad su juo nesate laiminga, kad jums reikia kažkokių tai kitų arba kitokių pojūčių. Ar ateityje galėtų santykiai išsivystyti? Nu, rodo kantrybės, tam reiktų daug ir labai daug laiko, bet. Žinot, jums reikia pirma šitą žmogų įvertinti, kuom jis yra jums vertingas. Jeigu jis yra kažkom jums vertingas, tai tvarkoj. Bet rodo tam tikrus ir minusus, nu va, rodo galvos skausmą, kad jūs nenorite, kad jisai būtų jūsų vaikų tėvas, jūsų vyras. Kol kas ir jo tokių tendencijų nerodo, kad jisai skubėtų ten siūlyti kažkokius tai santokinius saitus. Žodžiu, ar verta jums su juo kurti ateitį? Jums, jeigu jūs kursite su juo, galvosite apie kitą. O kitas va yra štai. Bet jeigu su tuo pirmuoju draugausite ir mėginsite daryti rimtus santykius, galvosit apie kitą vyruką, apie antrąjį vyruką. Vis tiek širdyje bus kitas žmogus. Tai va čia yra toks didelis minusas. Dabar pažiūrėsime dėl to antrojo žmogaus.
kokia yra situacija ir sakote, kodėl jisai lyg apstojo bendrauti ir taip toliau. Ką jisai masto apie jūs? Na, meilės šansų jis duoti jums nežada, tačiau kaip kažkokiu tai šansu pasinaudoti žada. Jisai nežinau, kodėl iš pradžių jisai buvo nusiteikęs visai kitaip, galbūt prieš pasimatymą. Ir dabar pas jį, suprantat, uždarė. Jisai uždarė jums šansą. Jis iš pradžių galvojo, gal jūs esate jo šansas, o po to taukšt ir viskas užsidarė. Dabar pažiūrėkime. Kas čia prieštarauja vienas kitam. Jisai jūs įvertino taip, kad jisai uždarė galimybę. Viskas. Jisai uždarė jums, jisai tiesiog susitikote ir suprato, kad jūs, na, su jumis jisai šeimos nekurs. Bet ir viskas. Kol jūs bendravote per nuotolį, jisai svarstė, kad galbūt jūs tai esate svarbi kažkokia tai jam ateities moteris. Bet jisai iš karto suprato, kad ne. Dabar žiūrėkime, iš ko jisai suprato ir kodėl. Jo jausmai kokie. Linksmai leisti laiką. Oi, ir trūkumas didelis. Ne. Toliau čia žiūrėsime tas va, kaip meilės trikampis. Atsiribuojas nuo jūsų. Ir jums gali pasakyti, gal jau pasakė, va čia supratot darbo kortą. Va čia jisai guli, čia dirba. O čia trimitas, tai skelbia žinę. Jums skelbia žinę, kad nu, aš dirbu, aš negaliu, aš ilsiuosi, aš dar kažką, aš gydausi. O jausmai jums yra va. Kažkoks nepasitenkinimas. Trūkumas, o čia yra kaip, va čia yra išmaldos prašytojų korta. Gal jis tokia energija iš jūsų pajuto, kad jūs žūtbūt jo norite. Kaip, suprantate, kaip nieko neturintis žmogus ieško duonos kasnio. Gerai, pažiūrėkim, kaip jisai čia vertinimas yra jūsų, kaip jis jūs vertina. Oi. Galvos skausmas. Nežinau, ką jūs jam pasakėte, bet jūs šiuo metu jisai vertina kaip galvos skausmą. Draugystiai. Toliau, tai yra kaip ir vaikų korta. Vaikų jisai nenori. Oi, o čia žiūrėkite. Imperatorienė arba žmonos statusas arba nėščioji ir vaikai kaip galvos skausmas. Ne. Jisai absoliučiai, ne. Jokių būdų nemato su jumis, nemato jūsų nei žmonos statuse, nei vaikų motinos statuse. Bet kortos nesako, kodėl jisai taip nutarė, ką jisai pamatė atvykęs, kas buvo ne taip. Magas. Iš kur mirties korta viskas pasikeitė. Jisai sumanipuliavo kažkas savo naudai, kad jūs neba jam tinkat, patinkat. Ir po to viskas pasikeitė. Ir bendravimas pasikeitė iš jo pusės. Va čia jis imperatorius pasikeitė. Gerai, paklauskim kitaip kortų. Kas buvo priežastis, kad jisai taip įvertino? Aha. Jisai suprato vėl kortą rodo, kad jo pasirinkimas yra iliuzinis. Ir jisai jums dar pripasakoja tam tikrų pasakų. Na, jūs sakėte, kad jisai nieko prieš du metus susitikinėti, gyventi kartu nenori. Pažiūrėkim, dėl ko. Jis nori tempti laiką. Irgi pagal velnio kortą, intimumo. Aiškus velnio intimumas. Taip. Ir vyrai krenta. Saulė tai yra ir velnės. Tai velniškas aiškumas ir du vyrai.
Ir jie abu čia yra nei vienas, nei kitas, šiaip vyriškiai. Aha, dabar supratau. Žiūrėkite, kokią jis susidarė apie jūs nuomonę. Jam apsišvietė, vat velnis tai yra aistros. Aistros, seksas, noras, vyriškių trūkumas. Tai jam apsišvietė toks vaizdas, kad jūs tuoj pat prisirišat prie vyriškio ir su juo tuoj pat turit intimius santykius. Vadinasi, jis, vat tai, ką jūs padarėte su juo, greitas seksas, tai jisai dabar vertina, žiūrėkit kaip. Vadinasi, jūs tik susipažįstate su vyruku, susitinkate su juo ir iškart į lovą. Vadinasi, jo vertinimas apie jūs yra toks, kad jūs esate, na, neori moteris, ne ta moteris, kokios jisai ieškojo. Jis ieško imperatorienės, o jūs dabar vertina kaip prastą pasirinkimą ir jisai todėl ir uždaro galimybės kurti su jumis šeimą, todėl, kad jūs, na, neva esate per greita vyriškiams. Vadinasi, jis jūs vertina, koks vyriškis pas jūs atvažiuoja į pasimatymą ar atvyksta su tokiu jūs šokat į lovą. Koks atvažiuoja su tokiu šokat į lovą, su kokiu susipažįsta, tuoj pat šokat į lovą. Viskas, jisai jūs mato vat dabar per tokią prizmę ir jam įrodyti, kad jūs ten tokia ar ne tokia ar dar kažkokia. Jisai tiesiog vien dėl tos priežasties, kad aplink jūs arba jūsų gyvenime galbūt yra daug vyrų, arba jūs esat vyrams labai greitai pasiekiama, viskas, jam uždarė, tą šansą jisai jums uždarė, viskas. Vadinasi, jūs jam į rimtas ateities moteris netinkate, o tai, kad jisai pasakė, gyventi su jumis nenori, tai irgi priežastis gali būti ta pati. Ir kad jisai 2 metus gali su jumis ten susitikinėti, tai va, susitikinėti, pažiūrėkim, kokiu tada tikslu. Nu va, kaip viena iš moterų. Jūs galite būti viena iš moterų pasilinksminti, matot, linksmybėms. Išgersim, seksas bus ir vėl aš išvažiuoju. Va taip 2 metus galim draugauti dėl sekso. Viskas. Apie jokius rimtus laimingus ateities planus absoliučiai nėra kalbų. Tai va, jisai taip vertina jūs dabar dėl susidariusių aplinkybių, todėl, kad jūs, na, tiesiog, nu, esat kokia esat, elgiatės kaip elgiatės, bet, vadinasi, vyrukas ieško savo kažkokios tai sunkiai pasiekiamos moters. Kokios jis ieško, kokios jis ieško? Nu, vat, su kalafiju, matot, neprieinamos, šaltos, skirto, reiškia, ir neprieisi viskas, mirties korta. Romantikos jis ieško, įsimylėti jisai nori. Ir paklausiu, kokia seksualiai turi būti, suvaržyta. Kaip jūs pakeitėte jo nuomonę, skubėdama su juo į seksualinius santykius? Nu, jisai suprato, kad pilna konkurento aplink. Kad dėl sekso su jumis bus net muštynės. Nu, čia perkeltinė prasme. Ir va, teisiškai iš karto, tik teisinė korta ir jisai gynasi. Jokių rimtų santykių su jumis ne. Jokių įsipareigojimų ne. Dabar jūs sakėte, jisai atsiuntė video jums. Ir sakote, gal jūs išgąsdinote savo kalbomis apie vestuves, na, prie tokių kortų. Tai žinoma, kad išgąsdinote apie vestuves, net kalbos negali būti. Jisai su jumis planavo tik susitikinėti dėl sekso, todėl, kad jūs pažinti, galima sakyti, pradėjote nuo sekso. Jūs nedavėte jam laiko jūsų įsimylėti, pažinti kaip žmogaus. Jūs davėte savo kūną iš karto ir jį daugiau niekas nedomina. O po to, reiškia, jisai jau gavo viską, ką galėjo iš jūsų gauti. Kągi jūs dar galite jam pasiūlyti? Ogi nieko. Jisai absoliučiai tik nuvažiavo ir iš karto gaunasi, kad jisai lipo į aukščiausią kalną. Viskas. Jisai viskas laimėtojas.
Tik be jokių pastangų, reiškia, jis įveikė aukščiausią kalną, užlipant aukščiausią kalną, žiūrėkit, pasaulį, aš laimėtojas, aš tą moterį užvaldžiau iš karto be jokių pastangų. Tai va, o reiškia, ką jūs dar galite jam duoti, kad suvilioti, sakykime, santokai, vestuvėms įsipareigojimo, taigi nieko. Todėl absoliučiai pamirškite dabar šitą idėją su juo, dėja. Jokių rimtų santykių jisai su jumis nekurs ir jokių kalbų jis nenori nei girdėti. Bet pažiūrėkim, kodėl jis įmetė šitą video. O dėl santokos, žiūrėkit. Šventikas tradicijos, tai yra santokinė korta. Dėl santokos, taip, dėl kalbų, dėl santokos yra įmestas šitas video. Ir toliau, jau sakiau, šitą kortą yra iliuzija. Fantazijos. Taip, kad santoka su juo yra iliuzija, kad jūs suprastumėt, kad net negalvotumėt apie tai. O vat seksui atvažiuoti pas jūs jis gali. Ar jisai norės dar susitikinėti su jumis? Jisai norės su jumis susitikinėti. Žiūrėkim. Nu, vėl šansas linksmai praleisti laiką. Gali norėti. Bet ar iš karto? Jis rado meilužę. Jūs, jeigu kaip meilužė, taip jisai norėtų. Bet jūs su savo kalbom apie šeimą, šalia šeimos, matot, šeima ir padėjau šalia šeimos kortos patikrinti dar, o iškart mirties kortą krenta. Apie jokią šeimą kalbos negali būti. Taip norit būti meilužė jo seksui? Įmanoma. Kitų variantų nemato kortos, nes jisai kitų variantų nežiūri. Taip, vėl atsivertė šeima. Finansai, kvailystė, kvailio karta, kvailys konfliktai. Apie tai jisai nenori. Reiškia, jisai tai traktuoja kvailom kalbom. Kvailos kalbos jį pyktisima. Šalia kvailio konflikto korta krenta. Jisai net nenori tom temom kalbėti. Aha, dabar jūs dar klausėte, ar... Jūs klausėte, ar jisai dėl traumų. Ar jisai turės traumų? Nu, taip, turės. Ateity turės kažkokių tai traumų kovose. Ar ištikimas jisai būtų? Jisai bendrauja su kitomis jau dabar. Nebūtų ištikimas. Jis netgi gali nusipirkti moterį, jeigu norėtų. Laviruoja, labai seksualus. Užsiima darbais ir konkurencingas vyrukas. Oi, jisai žvalgosi, moteris daug variantų ieško. Aš dabar paklausiu, ar jisai apskritai rimtų santykių ieško? Ar jis apskritai ieško rimtų? Jis kol kas tebe skauda širdį gal dėl buvusių kažkokių tai santykių. Kol kas jisai atsitoli, nes nenori šeimos, bet moters irgi nerodo. Jam dabar svarbu pinigų uždirbimas, pinigai vaikui dar skiriami. Čia, kas čia? Čia kitas vyrukas dar jisai vat žino matyti. O čia jūsų pirmasis vyrukas, o čia gudravimas. Jisai dar žino dėl pirmojo vyruko. Ir jisai yra įsitikinęs, kad su juo seksualinius santykius irgi turite. Vadinasi, jūs traktuoja, kad jūs vienu metu miegate su keliais vyriškiais. Taip, vėl vyriškis kitas krenta. Vyriškis. Tai va, o šalia jūsų matot imperatorienė ir šalia vargetos korta. Reiškia, jisai niekaip nemato jūsų kaip žmonos arba vaikų motinos. Tai šiandien jam susidaro vaizdas, kad čia būtų iš didžiausios tik bėdos. Tai vat dar kartą patikrinau, ne, kortos nerodo. Ne, nerodo. Žodžiu, šitas vyrukas ieško sunkiai pasiekiamos moters, kad jisai galėtų dėl jos kovoti, kol jis ją pasieks. Štai taip. Štai tokia situacija yra. Toliau jūs klausėte pažiūrėti, ar jums pavyktų sutikti
Vat, pažiūrėkim šiais metais. Sutikti žmogų, su kuriuo galėtumėt sukurti šeimą. Pažiūrėkime dabar pavasaris. Rodo galimybę per darbą kažkur, per kažkokius vat, keliones, darbus. Konkretaus žmogaus nekrenta, bet čia irgi tokia seksuali korta pakankamai. Galite sutikti žmonių, bet žinot, tokio... Vėlgi, tai gali būti tik intimų santykiai ir neišryškėję rimti santykiai. Vasara. Vasara užsiblokuoja, va, tas vyrukas, matot, jūs dar jį prisiminsit ir dėl kažko tai pergyvensit dėl jo, kad jis toli nuo jūsų, kad jisai galvos skausmas, kad negalit su juo būti. Pakankamai šalti, jeigu dar tie santykiai jūsų kaip nors ir testusi, tai jis, jie arba nutrūktų arba atšaltų vasarą. Beje, ar jums reikia dar su juo susitikinėti? Jeigu susitikinėsit, turėkit omeny, kad yra kažkur gudravimas. Nereikia, mirties korta. O čia jau yra gudravimas. Jisai jūs išnaudos seksui ir viskas. Su juo nesukursite jokios rimtos ateities. Rudenį, rudens galimybės. Atsiranda vyriškis rudenį, galima nauja pažintis, bet atkreipkit dėmesį, kad jisai nebūtų, žinot, įsipareigojimus kažkokius didelių, per didelius finansinius, kad neturėtų vaikam alimentai, bankams skolos didelės ir taip toliau. Bet tai būtų šansas. Arba iki rudens išsivystys kažkas rimčiau, arba rudenį gali atsirasti... Visai vertas dėmesio vyriškis, tačiau žiūrėkite, nesigaskite, aplinkiai gali sukinėtis ir daugiau moterų, galbūt jis bus besiskiriantis ar kažkur dar neišsipainėjęs iš praeitų santykių. Tai va čia jau reikia žiūrėti kaip toliau, ar gali įvykti rimta draugystė, rodo iš karto intimius santykius. Jeigu jis atsivėl skubėjai intimius santykius, tai tai va, ta draugystė ir bus vėlgi intimių santykių lygyje. Toliau, čia žiūrėjom pavasaris, vasara, ruduo, liko žiema. Žiemos laikotarpis, nelabai kas atsiranda. Žiema sunkesnis laikotarpis ir daug bendravimo internetiniai ir dviejai pažintis tokios. Tai va tokios yra tendencijos. Aš turiu įtarimų, kadangi va čia jums iš karto intimumas, falas, potencija vyriška krenta. Paklausus, ar gali būti ateitis kartu. Jūs turite apgalvoti naujas bendravimo strategijas. Jūs darote klaidas. Jums kortos meta kaip klaida. Žinot, kaip kartais kompiuterius, ar ne kažkur meta. Error. Nu va, jūs bendravime darote klaidas. Jums reikia peržiūrėti savo santykių kūrimo strategiją ir ryškiai ją pakeisti, nes jeigu jinai toliau tokia bus, tai ir tie santykiai va taip tokie trumpalaikiai, paviršutiniški, tik tai intimių lygių ir bus. Ką jums daryti? Romantika. Naiti nuo romantikos. Gerai. O kur eiti? Pergalvoti, o ką aš ką tik pasakiau, pergalvoti viską, pakeisti viską, fortūnos ratos, tai yra permainos, kad sėkmingai būtų, o dar vienas ratas, pakilti į kitą lygį, į naują lygį, laurų vainikas, orumas jūsų, viskas, jūs turit būti su laurų vainiku, šviesti kaip karalienė iš tolo, į kurią vat, visų akis spindėtų ir norėtų jūsų pasiekti, nu, keisti strategiją bendravimo. Visiškai iš pražutingos vat mirties taško pereiti į gudri naują strategiją bendravimo. Iš kur jums ta strategija gauti? Jūs jos neturite. Korta rodo viskas dugnas. Jūs neturit strategijos, jūs suvaržyta. Kaip jums ją sužinoti? Kantrybės kažkokios auginti, kažkokius tai vaisius ir ilgai matyti. Kažkokios informacijos matyti jums ieškoti, va išminčius, išminties ieškoti.
Gal tai knygos psichologinės, gal tai bendravimo kokie kursai, gal tai kokios paskaitos internetiniai erdvėjai. Jums rodo išminčius, tai trūksta žinių. Jums trūksta žinių, kaip kurti santykius. Kaip reaguoja santykius vyrai, kaip moteris, kokių moterų vyrai ieško, kokios turi būti savybės, koks moters elgesys ir taip toliau. Reikėtų jums visiškai naujai peržiūrėti savo santykių kūrimo strategiją, nes senoji nebetinka. Ir dar jūs klausite dėl darbo keitimo. Ar jūs pakeisite dabar darbą? Ar jūs pakeisite darbą, patikrinsim? Ne, nepakeisit jūs darbo. Ir tai vėl rodo su kažkokia tai potencinė idėja. Nepakeisite. Nors idėja, vat, užsidegus, vat, supratau, dar čia yra, nu, kaip erotiška labai korta, bet jinai dar yra tokia greita labai. Kaip degtukas plikst, užsidegė mintis, kad keisiu darbą. Ir jinai labai, nu, greit užsidegė degtukas, greit perdegė ir viskas. Ir tai idėja jums keisti darbą perdegs. Jūs nebegalvosite apie darbo keitimą. Pažiūrėkim. Aha, čia prieš tai jūs iki dabar, vat, mėtytės. Gal čia, gal čia. Gal čia darbas, gal čia. Ir be to, čia yra toks, vat, judėjimo korta. Gal važiuosiu, gal teks kažkur važiuoti, gal darbą keisti. Kai jūs aiškiai suvoksite, kad esate darbe ir liksite darbe. Va čia grinai darbo korta. Kad jūs tame darbe ir būsite. Ko jūs nematote? Moterys sandoriai. Nu, bus moterų, bus klienčių, bus sandorių. Dirbsite. Dabar atkreipiu dėmesį. Konfliktą. Gali kažkas manipuliuoti ateityje jumis. Vat kokia, kažkokia tai klientė ar vadovė. Būkite santūri, nesivelkite į kokį nors konfliktą. Čia toks dar mažas įspėjimas darbe. Toliau, kaip eisis darbe. Kažkodėl tai jūs dabar būsit nepatenkinta. Dėl ko? Dėl darbo. Kodėl? Norit daugiau, norit, nu, tiesiog norit būti prabangi ponia. Dėl vyriškio. Matot, va dėl krenta va šitas antrasis, kuris visiškai uždaro jums šansą į šeimyninį gyvenimą su juo. Tai va, viskas čia aišku yra. Vadinasi, jūs darbo keitimą buvot susijusi su tuo vyriškiu. Užsiplėskite, kad va, toj bus santykiai, toj bus šeima, toj jis čia viską pasiūlys, gal man reiks keisti darbą, kažkur išvykti, viską mesti. Ne, taip nebus. Ir aišku, tas momentas truputėlį jūs liūdins. Nu, bet degtukas perdegs, jūs liksite savo darbo vietoje. Jūs tikite, matot save pokyčiuose sėkminguose, norite pakeisti, kaip kiti mato, kad jūs pinigus uždirbate, viltis ir baimės. Vat pagal velnio kortą matot, velnės jūs vilioja, velnės dėvi kaukę, spektaklis, tai yra aistros, netikri dalykai, manipuliacijos. O viskas baigsis. Jūs patenkinta būsite savo darbe, patenkinta ir laiminga. Jūsų darbas yra geras, jums seksis, nekonfliktuokit, nusiraminkit dabar dėl tų idėjų, kad jūs norėjot pakeisti. Dėl vyruko nieko jums nereikia keisti, vyrukai dėl jūsų tegul keičia. Ir taip toliau. Žodžiu, keiskite savo strategiją stipriai. Kelkit savo stipriai orumą. Viską žiūrėkit, viską kitaip. Žodžiu, meta klaida. Jūs klaidingai sukūrėt santykius. Todėl esat šiandien tokioj situacijoj, kokioj esat. Ir anksčiau papuoldavot į tokias situacijas santykiuose netinkamas. Nes ne taip kūrėt santykius. Į santykius nemokat pasirinkt žmogaus. Ne. Nu, jūs vat greitai įpuolėte ir su šituo vyruku į santykius. Juk jūs jo kaip žmogaus dar nepažinote. Jums reikės skirti laiką tam, tą žmogų pažinti ir skirti laiko ir šansą tam žmogui pažinti jūs, juk jisai irgi jūsų nepažįsta.
O koks gyvirukas nepasinaudos progą smagiai intimiai su gražia moterimi pabendrauti. Tai va, ir kadangi jau jisai, kaip sakiau, pasiekė visko, ko norėjo, jau daugiau jam nebebuvo niekas įdomu apie jūs, jis juk nebeklausė, nei kas jums patinka, nei ką jūs mėgstat valgyti, nei ar mokat jūs gaminti, kur jūs norit keliauti, kur jums patiktų gyventi, jam nebėra niekas įdomu. O jį reikėjo su tuo supažindinti, suprantate? Seksas turi būti santykių kūrimo pabaigoj, o ne santykių kūrimo pradžioj. Trupučiuką pergalvokit savo santykių kūrimo strategiją. Jeigu jūs liksite toj pačioj vat, santykių kūrimo strategijoje, jums ir toliau visi santykiai, vat tai bus kaip dabar. Vat ir bus šalia jūsų vyriškiai, kurie nori jūs seksualiai išnaudoti. Ir pabaigai, mėla D, pažiūrėsime jums kortų patarimą. Gal dar ko nors nepaklausiau. Bet kortas rodo vėl trūkumą. Jums yra trūkumas, tačiau harmonija. Romantinė harmonija, neskubėjimas ir ilgas laikas. Matot, čia romantiškas riteris, o čia yra temperance. Temperance yra trūkumas, padarykit jam trūkumą, kad jam jūsų trūktų. Netiduokit savęs iš karto visos. Va, ir tada nereikės būti va tame skausme, kai skauda širdį. O toks yra kortų patarimas ir jisai va čia romantinių santykių iš kart tema yra, vadinasi, čia yra minusas toje srityje pas jūs ir čia yra taisytina tema pas jūs, kaip kurti romantinius santykius su vyriškiais, jums reikia pergalvoti kitaip, viską daryti kitaip. Taigi baigdama aš jūs apkabinu, mėla D, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu pergalvoti klaidas ir, aišku, sulaukti sėkmės. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.